Labas. Investor LT kanale laikas pasikalbėti apie jums rūpimus aktualius dalykus. Čia jūs užduodate klausimus, o aš stengiuosi juos atsakyti. Todėl, jeigu turite klausimų, rašykite po šiuo video komentaruose ir kitame video aš juos atsakinėsiu. Taip pat po truputį įsivesime ir taisyklės tam, kad į eterį patektų jau tik tai patys pačiausi aktualiausi klausimai, todėl nuo šiol ne tik rašykite jums svarbius klausimus, bet ir palaikykite kitų kolegų užduotus įdomius variantus. Kuo daugiau laikų surinks tas klausimas, tuo mes geriau žinosime, kad jis tikrai yra aktualus, aktualus daugeliu ir galima bus ties tuo klausimu išsiplėsti. Taip pat susitarkime, kad viename komentare būtų vienas klausimas ir nerašykite viename komentare, pavyzdžiui, 10 kompanijų tikerių. Mes tikrai šioje rubrikoje galime apžvelgti daugybę įmonių, bet kiekvienas tikeris lai būna po atskiro komentaro. Ir tos kompanijos, kurios surinks daugiausia jūsų kolegų palaikymo, tai aišku, apžvelgsime detaliau. Tai ką, nieko nelaukia, pradėkime. Dabar kol kas einu iš eilės, bet ateityje išsireitinguosime nuo daugiausiai laikų surinkusių klausimų. Ir žinoma, į priekį užleisime kanalo remėjai užduotus klausimus. Jiems laikų rinkti nereikės, jų klausimus aš atsakinėsiu pirmučiausiai. Bet kol kas važiuojame įprastai, čia yra labai gražus palaikantis komentarai, ačiū Jums labai, aš visus juos perskaičiau ir man Jūsų palaikymas, Jūsų gražus komentarai yra labai svarbus, labai motivuoja, todėl didelis ačiū. Na, o klausimas, štai, Demis Karip klausia, ar laukiate investicinės sąskaitos Lietuvoje, kaip galėtų atrodyti investavimo procesas nuo 25 metų po investicinės sąskaitos atsiradimo? Jūsų klausimas yra tikrai labai aktualus, tą matome iš laiko. Ačiū už tokį klausimą. Aš pati labai labai laukiu investicinės sąskaitos įteisinimo. Kalbu apie tą sąskaitos atsiradimą buvo jau 2018, gal net ir dar anksčiau. Tada labai garsiai jau pradėjome kalbėti 20 metais ir jau girdėjome tam tikrų pažadų. Na ir jau buvo aišku, kad tikrai bus priimta investicinė sąskaita, tik nebuvo aišku, kiek reikės laukti jos. Tai pagaliau mes žinome, kad nuo 25 tikrai turime investicinę sąskaitą. Lygiai taip pat kaip Latvija jau turi, Estai, Skandinavai ir daugelis kitų šalių. Kaip viskas veiks, ką mums reikės daryti, tai tikrai aš manau VMI dar patikslins. Ir nieko tokio, jeigu pradžioje kažkas veiks ne taip, kaip reikia, visgi tai yra naujovė mums, todėl būkime kantrus. O ilgainiui tikrai tikiu, kad viskas bus labai gerai, priimtas labai geras sprendimas. Nes iš tiesų buvo pikta, kai atrodo padarei keletą sėkmingų sandorių, bet vertindamas tuos metus, numatai, kad kapitalas tai tavo visai nepaugo, gal net priešingai, sumažėjo. Nes tarkim, kelios nesėkmingos pozicijos momente portfelį nutempė į minusą. Tai realiai pelno mūsų akimis tai nėra, o susimokėti mokesčius vis tiek už tos sandorius, sėkmingus sandorius reikia. Todėl dabar, kol mes neišimsime pinigų iš investicinės sąskaitos, tol pelno mokesčio mokėti nereikia. Tai jis gaunasi, kad yra atidedamas iki tol, kol iš tikrųjų tą pelną panaudosime. Ir tai, aš manau, kad yra labai teisinga. Važiuojam toliau. Mr. Šiaurė klausė, sveiki, kaip visuomet puikus video. Mano investavimas prasidėjo jūsų kanalo dėka. Labai smagu girdėti. Į kokį besivystančių rinkų ETF-ą patartumėte investuoti? Gal turite paskaičiavusi netyčia tikslinės kainas ALB, SPR, FTCI? Ačiū. PS, laukiu video, kuomet pasidalinsite patirtimi, kaip paskaičiuoti tikslinę kainą. Tikrai pasidalinsiu, planuoju iki metų pabaigos rasti laiko tokiam video. O dėl besivystančių rinkų ETF-o, tai jį renkamės lygiai taip pat, kaip ir kitus ETF-us. Aš esu rengusi kelis video apie ETF-us. Kur jų ieškoti, kaip jų ieškoti, į ką būtina atkreipti dėmesį, todėl būtinai pasižiūrėkite tos video. O dėl tikslinių kainų, visas kompanijas jūsų išvardintas, aš žinau, visas turiu portfelyje. Dėl ALB, tai suprantame, kad dėl ličio kainų kritimo čia yra problemų. Prekybos ciklai yra labai ilgi, todėl nukritusi kaina gali laikytis ilgai. Todėl tikslinės kainos, aš jau suprantu, kad kompanija tikrai nebespės pasiekti. Kita bėda yra su natrio jonų baterijų hype'u, tai čia irgi kažkiek investuotojų nubirėjo, bet aš laikau kompaniją, po kelių metų tikiu, kad viskas pasikeis į gerą, kalbant apie šią kompaniją. SPR, tikslinės kainos neturiu, apskritai biotechai turi tokią savybę, arba jie pradžiugina investuotojus daugybę X'ų,
tai yra kai kaina pakyla kartais, keliais kartais, arba čia gali grėsti bankrotas. Todėl į tokias istorijas einame tik su nedidelėmis sumomis. Kanale yra video apie biotechus, labai kviečiu pasižiūrėti, jeigu nematėte. Na, o su šia kompanija tai teko tikrai neblogai paspekuliuoti. Dabar jau laukiu, kada visgi pati kompanija išeis į pelną. Planuose žinau, kad jau numatyta kitais metais, todėl kaina čia gali pakilti tikrai kelis kartus. Kompanija turi nemažai partnerysčių, tikėtina, kad iki metų pabaigos pateiks naujas paraiškas dėl vaistų Kanadoje, Australijoje, Izraelyje. Taip pat turi molekulę, kuri skirta sumažinti širdies ir kraujagyslių ligų riziką. Tai čia Europa yra tuo suinteresuota. Todėl prognozijos atrodo geras, bet viskas priklauso ir nuo pipeline plėtros, FDA sprendimų ir panašiai. Aš ją laikau, jau nebespekuliuoju, tiesiog laukiu gerų naujienų. Dėl FTCI, tai ji krito kartu su visa saulės energetika ir taip stipriai krito, kad dabar vas 20 centų te kainuoja. Kas gerai? Tai gerai yra tai, kad insideriai ją supirkinėja ir tikiu, kad sumažinus palūkanas, atsigaunant vartojimui, keičiantis ekonomikos ciklui, turėtų būti viskas gerai ir su šia kompanija. O kol kas suprantame, kad tokiom istorijom dabar yra nelaikas, nuostolingos, rizikingos istorijos yra pirmoji eilė išparduodamos, todėl galime dar ir žemiau 20 centų nukristi, nors tada jau būtų tikrai labai negerai. Ir mano patarimas, jeigu neturite šių kompanijų, tai ir nepirkite nei vienos iš jų. Važiuokime toliau. Alfa Kerfan klausia, ačiū, prisijungsiu prie uždaro klubo. Ir jums ačiū. Prie uždaro klubo prisijungia asociacijos Investors Time remėjai. Ten mes dalinamės idėjomis, palaikome vieni kitus, mokomės iš vieni iš kitų. Kartais draugiškai pasijuokėme, irgi vieni iš kitų. Tai grupė, bendruomenė yra pati šauniausia, todėl mielai lauksime prisijungiant. Nuorodos, kaip ten patekti, yra šio video aprašyme. Beje, šio video aprašyme yra ir kitų naudingų nuorodų, tai būtinai pasinaudokite to. Važiuojam toliau. Labai graži Šarūno žinutė. Labai smagu skaityti tikrai tokias žinutės. Ačiū Jums už įvertinimą. Ačiū už grįžtamą į ryšį. Tikrai smagu, kad tai, ką darau, yra naudinga. Tikrai, labai labai ačiū. Toliau, Valdas klausia, visų pirma, didelis ačiū Jums už kanalo rėmimą, ačiū už palaikymą, už papildomus komentarus, aš viską pastebiu, viską vertinu, viską matau. Ateityje, kaip minėjau, kanalo rėmėjų klausimai bus pirmučiausi, o Valdas klausia, pakalbėkite, kaip galėtumėme pasiruošti naujametiniam raliui. Vat kad tik tais ralis būtų, aš kažkaip nematau tokio scenarijaus, kad mes važiuosime virš 6000 punktų pagal S&P 500. Man kažkaip atrodo, kad mes dabar nukrisime ir tas ralis bus toks, kad vėl grįšime prie buvusių viršūnių. Nu, pasižiūrėsime, aišku, kas bus prezidentas, kiek spės sumažinti palūkanas iki metų pabaigos, kokios bus apskritai nuotaikos rinkoje. Bet žinokite, kad nu, ne kiekvienais metais būna tas kalėdinis ar naujametinis ralis. Todėl žiūrėsime, ko čia viskas baigsis, kai baigsis rugsėjas. O mums labiausiai reikia tam raliui pasiruošti, nu tai ko, tai kešo, drąsos, nebijoti pirkti, kai visi pardavinės. Ir aišku, sėkmės, nepapulti po krentančiais peiliais. Aš irgi kai kurias pozicijas fiksavausi, atlaisvinau kešą, dalį nukreipiau į obligacijas, nes aš kol kas statau ant obligacijų ralio. Manau, kad jis bus didesnis momentiniai akcijų rinkoje. Nu tai pasižiūrėsime. Ok, kitas klausimas, Zilvuks klausia. Jeigu pradėtumėt viską iš naujo, kokias 3-4 akcijas pirktumėte šiandien? Irgi klausimas sulaukia daug palaikymo, tai jeigu akcijas pirkčiau, tai vienareikšmiškai pirkčiau tas, kas šiandien yra neįvertinta. Paimčiau kokią naują Buffetto numylėtinę, Ulta Beauty, tada kokį Comcastą ir tarkim Johnson & Johnson. O tada po mėnesio vėl būtų nauja pinigų injekcija į portfelį ir pagal situaciją žiūrėčiau, ar pildyti jau esamas pozicijas, ar ieškoti naujų variantų. Ir tai periodiškai investuodama per ilgus metus turėčiau sukaupti nemažą kapitalą. Tada įsigryninčiau, aišku, dar kokia yra mano strategija, kokia man yra efektyviausia. Dar užsiprenumeruočiau Investor LT kanalą, prisijungčiau prie Investors Time bendruomenės Facebook'e ar Discord'e. Ir kartu su bendraminčiais toliau siekčiau savo tikslų.
Ok, keliaujam toliau. Klausimas iš Fikuso. Kokia nuomonė apie Teslą ateinančiam penkmečiui, ar pati turite portfelyje? Ne, aš dabar jos neturiu, bet kai jis stipriau pakrenta, aš visuomet stengiuosi ją įsigyti. Matot, man labai patinka Maskas, bet paskutiniu metu jis labai drąsiai visur reiškiasi, tiek politikoje, tiek visur kitur. Ir gerai, kad kol kas jis ten turi stiprų palaikymą. Maskas tikrai yra ne iš šiaip iš gatvės berniukas, kuris raketas kuria. Todėl Tesla akcininkams labai svarbu, kad jam niekas nenutiktų. Nes be Masko vargu ar Tesla turės tokį populiarumą. Kita vertus, Tesla reikėtų vertinti ne tik kaip elektromobilių verslą, bet ar per artimiausius 5 metus bus kokios labai reikšmingos grąžos kompanijai iš humanoidų. Nesu tikra. Kol kas manau, kad prireiks daugiau laiko tam. Kol kas atrodo, kad 5 metai yra per trumpas laikas dideliam proveržiui. O ar pirkčiau dabar akcijas? Nepirkčiau. Su šiandieniniam prognozėm aš galvočiau apie Tesla akcijų pirkimą, jeigu jos nukristų, na, bent 50%. Štai taip. Toliau, Pepsikola klausia. Ką manote apie tvarias investicijas? Ar atsinaujinančios energijos kompanijos yra geras pasirinkimas portfelyje? Jei taip, kokios jums labiausiai patinka? Ačiū už video. Iš atsinaujinančių turiu Enphase Energy, turiu SolarEdge, bet ji, kadangi Izraelio kompanija, tai susidūrė su didesnėmis išsipardavimo nuotaikomis. Todėl, aišku, pozicija yra didelis minusas, bet kažkaip aš tikiu, kad ateis laikas, ekonomika atsigaudinės ir vėl atsiras hypas, kad reikia tokios energijos, reikia subsidijų, reikia palaikymo ir panašiai, todėl aš tiesiog laikau tos kompanijos portfelyje ir laukiu, kol jos atsigaus. Bet pozicijų jau nebedidinu, tai yra nebemažinu vidutinės kainos, nebepripirkinėjų pakritime, tiesiog nesinori pernelyg pozicijų išpūsti, todėl tiesiog laukiu. Taip pat aš statau ir ant brandolinės energijos, ji irgi švari aplinkai. Ir dar praplečiant šitą klausimą, aš taip pat statau ir ant naftos. Nes pasaulio be naftos, aš manau, kad tikrai nebus dar kokius 20 metų. Ir čia juk ne tik tai yra kuras, bet ir pramonė, ir plastikas, ir daugelis naudojame šampūnus, kremus, dantų pastą, dezodorantus. Netgi drabužius ar batus naudojame, kuriems pagaminti yra reikalinga nafta. O kur dar valymo priemonės, žvakės, na tai žodžiu, sąrašas yra tikrai nesibaigiantis, todėl portfelyje pas mane yra ir naftininkų. Važiuojam toliau, Albanas pasidalino savo 3 kompanijom, kurių nebūtų galima kelis metus parduoti. Variantai jūsų tikrai geri, ačiū, kad pasidalinote ir ačiū už labai gerą klausimą, kurį uždavėte praeitame video. Važiuojam toliau, Algis klausia, ar besivystančios rinkos turi bent kokią ateitį. Dažnai besivystančios valstybės taip ir lieka pastoviai besivystančios. Matote, pasaulis globaliai yra labai glaudžiai susijęs. Ir jeigu išsivysčiusiam pasauliui blogai, tai ir besivystančios šalis kenčia ir dar labiau kenčia. Bet kai ciklas keičiasi, kai matomas augimas, čia besivystančios šalis gali turėti daugiau jėgos. Todėl viskas priklauso nuo laiko tarpo, nuo momento. Ilguoju periodu aš manau, kad ten gali būti didesnis spurtas, ten daugiau yra jaunimo. Tai yra, besivystančios šalis neturi tokių demografinių problemų, kaip ta pati JAV ar Europa. Čia žmonės, pas mus žmonės sensta, visuomenė sensta. Vadinasi, nėra jaunų protų, kurie galėtų daryti reikšmingus atradimus. Žodžiu, nu, tikrai yra dalykų, todėl kažkuriame laiko etape aš manau, kad besivystančios šalis bus tikrai daug įdomesnės investuotojai. Važiuojam toliau, mano vardas klausia. Labas, ar vertas svarstyti apie PDD akcijos pirkimą? Nu jo, China yra China. Ir jeigu akcijos labai stipriai nukrito, tai greičiausiai tam yra rimtos priežastys. Jeigu kompanija, šita kompanija būtų JAV ir turėtų tokius atrodiklius kaip ši kompanija, tai tikrai paimčiau į portfelį, nesukčiau galvos, bet na, tas pigumas yra tikrai nebereikalo. Investuotojai skaičiuoja visas rizikas ir klausimas, ar skubės ją atpirkinėti. Na, aš suprantu, kad ten yra neuždarytas gepas, tikrai atrodo įdomu būtų surizikuoti. Ir tikiu, kad kažkada ji pakils, uždarys tą gepą, bet aš nebeinvestuoju į Kiniją. Yra kitų įdomių variantų, saugesnių variantų, todėl na, aš pati neimčiau.
Nors kiek žiūrėjau finansinę būklę, šitos kompanijos tikrai yra gera. Kitas klausimas, Lavita klausia. Labas, klausimas, pirmas. Neužilgo listinguojama įmonė biržoje pradės pardavinėti savo akcijas. Ar planuojamas paleisti į pardavimą įmonės akcijų skaičius turi įtakos į jo pradinę kainą? Ir koks skaitosi didelis skaičius ir mažas, jei toks yra? Antras, prasidėjo įmonės akcijų pardavimas. Deklaruojama, kad startas bus tarkim nuo 20 baksų, bet grafikas niekuomet neatvaizduoja, nesimato pradinės deklaruojamos sumos, o tarkim pradeda nuo 25. Kodėl taip? Ačiū. Tikrai labai geri klausimai ir smagu, kad jūs domitės. Bet apie tai, kas yra akcija, kaip jos atsiranda biržoje, kiek jų ten atsiranda, dėl ko keičiasi jų kainos ir taip toliau ir panašiai, aš kalbėjau video pranešime, kas yra akcija. Jūs tikrai nebijokite senų mano video, jie tikrai gali būti verti jūsų dėmesio. Ir grojaraštyje Pinigų akademija jūs tikrai rasite atsakymus į šitos jūsų klausimus. Todėl būtinai pasižiūrėkite. Na, o jeigu trumpai, tai kompanija į biržą dabar jau išeina dviem būdais. Per IPO, tada yra sukuriamos naujos akcijos. Kiek jų bus ir kokios jos bus vertės, nustato įmonės savininkai. Na, tai yra organizuojamas auditas, gali dalyvauti buhalteriai, banko atstovai, underwriteriai ir panašiai. Ir jie visi vertina įmonę, gali vertinti ne tik fizinį turtą, bet ir reputaciją, būsimus užsakymus arba know-how paslaptis. Ir pagal tai nusprendžia, kiek bus akcijų ir kokios jos bus vertės. Kiek akcijų bus prieinama viešai, nu ir taip toliau ir panašiai. Kitas būdas yra tiesioginis listingas. Tada tiesiog kompanijos akcininkai gali savo akcijas pardavinėti biržoje. Tada naujų akcijų niekas nesukuria. Bet vertė nustatoma irgi labai panašiai, labai panašiu būdu. Dėl jūsų antro klausimo, tai jūs greičiausiai kalbate apie spakus, nes paminėjote 20 dolerių. Apie spakus irgi kanale yra video. Aš trumpai, aišku, papasakosiu, kas yra spak, bet jūs pažadėkite, kad pasižiūrėsite tą video. Spak yra biržoje listinguojama kompanija, kuri jokios veiklos nevykdo. Jos pagrindinė užduotis yra surasti kitą įmonę, kuri irgi nori išeiti į biržą, bet nenori vykdyti IPO ar tiesioginio listingo. Ir ji, susijungusi su spaku, automatiškai tampa listinguojama įmonė. Plačiau apie tai mes kalbėjomės atskirose video, todėl būtinai pasiklausykite. Keliaujam toliau. Viktoras klausia, sveiki, super jūsų video, nematau jums konkurentų LT, visada profesionaliai, atvirai ir nuoširdžiai pateikėte savo įžvalgas. Ačiū Jums labai. O klausimas, ar jūsų klubo nariai turi gyvus susitikimus? Kol kas neturėjome, bet jau gvildename tokią mintį ir ateityje aš tikrai nematau kliūčių nesusitikti gyvai. Mes važiuojam toliau. Cool DJ klausia, labas, dėkui už puikų turinį, visada prašom. Turiu du klausimus apie tavo video dėl EPS ir PR rodiklių skaičiavimo. Pirmas, kodėl skirtingose puslapiuose šie rodikliai skiriasi? Tarkim, TradingView, MarketWatch ir FinViz. Kodėl video rodė būtent pastarąjį? Antras, kodėl šie rodikliai netitinka formulės, tarkim, imant duomenis iš tavo video apie FDX? EPS 9.20 yra income 2.45, shares skirtumas 0,8 centų. Ir antras, PE 27 price dalina skirtumas 1, bet kitų kompanijų atveju pastebėjau ir daug didesnius skirtumus. Ok, pradėkime nuo pirmo klausimo. Aš rengiau video apie skirtingus puslapius investuotojams. Ir ten dalinausi, dėl kokios informacijos aš renkuosi tą ar kitą puslapį. Tokių puslapių tame video aš išvardinau net 10. Todėl būtinai pasižiūrėkite tą video. Jeigu noriu tiesiog paprasto skaičiaus, tai aišku, einu į Finvizą. Nes niekur geriau nėra tokios info sudėtos aiškiai į nedidelę lentelę ir panašiai. Bet jeigu reikia dinamikos, tai jau reikia eiti į kitą puslapį. Tai kai kalbėjau apie konkrečius rodiklius, ką jie reiškia, kaip juos vertinti, tai aš rinkausi puslapį, kur aiškiausiai viskas matosi. Skirtumai atsiranda dėl to, kad gali būti netikslus duomenys perkelti, gali būti neatnaujinti duomenys. Vieni skaičiuoja, pavyzdžiui, 12 mėnesių vidurkį, kiti, pavyzdžiui, kas mėnesį ir panašiai. Todėl, jeigu labai tiksliai norisi sužinoti skaičius, tuomet eikite į kompanijos ataskaitas. Tarkim, aš skaičiuodama kompanijos vertę visada žiūriu į ataskaitas
Bet ten, pavyzdžiui, irgi būsimas EPS yra intervale. Todėl kokį pasirinkti skaičiavimą? Viduriuką, mažiausią skaičių ir didžiausią. Todėl aišku, kad gali būti nuokrypių. Plius aš kažkuriame video aiškinau, kad vieni skaičiuoja grynąjį pelną akcijai EPS, o kiti EPS be NRI. Jis gali būti daug didesnis, bet neteisinga jį vertinti. Todėl tikrai yra niuansų, bet jeigu seksite mano video, jūs tikrai viską suprasite. Kad PS skirtųsi tame pačiame puslapyje, imant visus skaičius į formulę iš to pačio puslapio, tai aš tikrai abejoju, nes tai yra baigtiniai skaičiai. Čia negali būti interpretacijų. O kad EPS skaičiuodami jūs galėjote gauti kažkokią tai paklaidą, tai tikrai taip, nes EPS tai yra pelnas tenkantis vienai akcijai. Ir kai mes skaičiuojame milijardinius skaičius, plus visų skaičių nematome tame puslapyje, nes dalis yra paslėpta po raide B, billion, arba po raide M, million, tai kaip jūs tiksliai galite suskaičiuoti centus? Todėl tokiais dydžiais kalkuliuojant, sakyti, kad formulė bloga, nes nesutapimas yra ant 8 centų, na, sakyčiau, kad na, neužsivelkime ten, kur investuotojui tikrai nereikia užsivelti. Aš išduosiu paslaptį, kad reikia skaičiuoti dinamiką, kiek auga EPS, kiek planuoja augti EPS, o ne tikrinti formules. Nes jums reikia įvertinti kompanijos būsimus pelnus, būsimą plėtrą ir panašiai. Bet skaičiuokime kartu, kad uždarytume šitą klausimą. Taip, kompanija FedEx skaičiuojame PE, tai yra kainos ir pelno tenkančio vienai akcijai santykis. Tai yra price 292,65 daliname iš pelno tenkančio vienai akcijai, tai yra EPS. Jis yra 17 dolerių 24 centai. Gaunasi 16,975. Jeigu du skaičiai po kablelio bus, nu tai 16,98. Idealiai suskaičiuotam, čia klaidų nėra ir negali būti, nes baigtiniai skaičiai. Dabar einame skaičiuoti EPS, bet nesuprantame, kad jo nesuskaičiuosime taip tiksliai, nes čia pelnas income yra 4,33 milijardai, o kokie skaičiai slepiasi po šia raide? Nu, taigi nežinome. Tai kaip galime suskaičiuoti centų tikslumu? Akcijų skaičius, na irgi mes nežinome, nes čia yra raidė M. Ir kokie skaičiai slepiasi po šita raide? Nu, taigi nežinome. Tai va, tai aš tikiuosi, kad atsakiau šitą klausimą. Keliaukime toliau. Mantas pasidalino savo trimis kompanijomis, kurių neparduotų ilgus metus. Tikrai puikus pasirinkimas. Man gal kiek neramu dėl Mo ateities. Manau, kad čia Altria kompanija. Manau, kad labai neblogai akcija užaugo po paskutinio kritimo. Bet didelio augimo aš jau čia nematyčiau. Klausimas, kiek dar galėsime mokėti aukštus dividendus. Nes ši rizika ir taip pat yra tai, kad bet kada gali susidurti su papildomu spaudimu, nes tai yra neetiškas verslas, o įsivaizduokime, kad jeigu dar kokie straipsniai pasipils, kaip visa jų produkcija kenkia žmonėms, todėl aš pati fiksuočiausi, aš beje ir fiksavausi, bet tai aišku ne patarimas, jūs patys priimsite geriausius sprendimus ir tada nereikės nieko nei kaltinti, jeigu nepasiseks, ir beje nereiks dėkoti, jeigu viskas bus gerai. Važiuokime toliau, sekantis klausimas. Simas klausia. Didelis kudos už puikią finansinio raštingumo iniciatyvą. Sekmadienį su naujienų video ir QA sesijomis tapo šventas reikalas. Na, kaip smagu girdėti, ačiū Jums, ačiū ir Jums. Klausimėlis. Ar galėtumėte padaryti video ar pakomentuoti apie techninės analizės pagrindus, kuriuos Jūs naudojate akcijų vertinimui ir dinamikos sekimui? Dėkui. Galėsiu. Aš tikrai turiu minčių papildyti seną gerą mano video, ten kur daugiau kalbėjomės apie palaikymo ir pasipriešinimo lygius. Kada ir kaip jie susidaro, didesnį pristatymą aš esu rengusi uždarame klube apie tai, bet atskirai mes nesikalbėjome apie, pavyzdžiui, slankiuosius vidurkius, apie žvakes, žvakių kombinacijas. Tai tikrai būtinai paruošiu. Ačiū Jums už idėją. Toliau, Saulius klausia. Sveiki, gal galite pasiūlyti mokymus prekyba opcionais? Oi, net nežinau, ar kas siūlo tokius mokymus, bet tikiu, kad yra siūlančių. Na, bet supraskite, jeigu aš nedalyvavau tokiuose mokymuose, tai kaip aš galiu kažkam kažką rekomenduoti ar pasiūlyti? O ar aš pati ar nesiūlau tokių mokymų? Tai tikrai nesiūlau, neturėjau niekada tokio tikslo. Mano
veikla tikrai nėra verslas ir mano vizija yra visai kita, tik gal trūksta laiko viską įgyvendinti, bet su jūsų palaikymu tikrai tikiu, kad viskas yra įmanoma. Važiuojam toliau. D. Baranauskas klausia, laba diena, Inga, gal galite paaiškinti, kas IBKR yra KIT? Ir ar iš Lietuvos įmanoma investuoti tokius produktus, kaip pavyzdžiui UREA? Ką reikia šioje vietoje suprasti, kad ne taip senai ES priėmė nutarimą, kad europiečiai neprofesionalai negali investuoti į JAF ETF-us. Jiems reikia ieškoti europinio analogo. Vadinasi, ne IBKR kažko neturi ar kažko neleidžia pirkti, o tokie yra tiesiog ES reikalavimai. Ir IBKR jų laikosi. Jeigu kažkas tokius reikalavimus kažkaip apeina, tarkim, teikdami, kad visi investuotojai Lietuvoje yra profesionalai, ir tokiu būdu suteikia galimybės pirkti JAF ETF-us, tai yra čia jų problemos. Tai paskui tik tai neverkite, kad kažkas paėjo ne taip. O jeigu norite per IBKR pirkti urano ETF-ą, tai jums reikia eiti į Just ETF puslapį, ten paieškos juostoje įvesti uranum ir išsirinkti pagal kriterijus, kuriuos aptarėme, kalbėdami apie ETF-us tose video. Ir šio video aprašyme tikrai rasite nuorodą į ETF grojaraštį, todėl tikrai atsirinksite savo patį geriausią ETF, kuris orientuotas į uraną. Ir nusipirksite per IBKR. Važiuojam toliau. Karolinė Nkal klausia, ar esate pirkusi privačių Europos kompanijų obligacijų? Vis stebiu šią rinką ir Ne. Aš niekada nesu pirkusi Baltijos nieko nesu pirkusi Baltijos biržose. Todėl čia tikrai nepadėsiu, bet jūsų mintis yra tikrai labai įdomi. Ir jeigu tarp šio kanalo žiūrovų yra žmonių, kurie rimtai domisi Baltijos rinką, galbūt svarstė, kad galėtų žiniomis dalintis, tai parašykite man. Gal pavyks kažką bendro nuveikti ir manau, kad šiai bendruomeniai būtų tai labai naudinga. Todėl ar asmeninė žinutė į Messengerį ar investore.lt@gmail.com adresu, tiesiog parašykite laišką, kad norėtumėte dalintis ir kartu pasidėliosime, kaip galėtume šią spragą užpildyti. O mes važiuojame toliau, Jemukas klausia. Sveiki, gal žinote, kokius mokesčius taiko Revolut akcijų pardavimui? Ir vėliau tų pinigų ekšeindžinimui į savo sąskaitą. Ar šie procesai ilgi? Koks Revolut paslaugų planas optimaliausias šio klausimo pradedančiajam investuotojui? Tikrai yra labai geri klausimai pradedančiam investuotojui, todėl specialiai jums aš parengiau kelis video apie Revolut platformą. Jūs būtinai pasižiūrėkite. Ir taip pat kanale yra net 4 video apie IBKR. Nuo to, kaip atsidaryti sąskaitą, kaip pasirinkti planą, kaip pirkti akcijas, kokius orderius naudoti, kur sekti informaciją apie portfelio dinamiką ir taip toliau ir panašiai. Tai tikrai tikiu, kad bus naudinga. Pasižiūrėkite, o mes važiuojame toliau. Vilius klausia, pirmas, kaip pažiūrėti, kokius dividendus moka įmonė, ir antras, kur tai matosi Revolut platformoje. Tai kaip pažiūrėti, kokius dividendus moka įmonė, tai kad ir tam pačiam Finvis puslapį jūs galite tikrai matyti, jeigu įmonė moka dividendus, tai kiek jinai jų moka. Ten taip pat netgi matysite, kiek nuo pelno jinai atiduoda dividendams. Na, o kur tai matosi Revolut platformoje, tai jums irgi padės tų dviejų video peržiūrą apie Revolut platformą. Na, o dividendinę grąžą procentais jūs tikrai matysite užėję ant pačios įmonės programėlėje. Jūs matysite kainos grafiką, na ir skrolinate žemyn ir tada pasižiūrėsite, kokia yra rinkos kapitalizacija, kokia yra PE rodiklis ir ten taip pat bus dividendinė grąža. User klausė, ar galima per IBKR pirkti BTF ETF-ą. Taip, galima tikrai, esu mačiusi kažką panašaus į Bitcoin ETF-ą, tikrai IBKR europiečiai gali rasti. Ar aš pastėsiu pirkusi? Ne, niekada nepirkau tokio dalyko. Na ir paskutinis klausimas, Cool DJ klausė, parašysiu atskirame komentare kitą klausimą, nes kita tema labai geras sprendimas, tikrai labai gerai. Klausimas apie obligacijų pirkimą antrinėje rinkoje per IBKR. Įtariu, kad nėra gera mintis, bet gal gali paaiškinti, kodėl nėra gera mintis pirkti Kolumbijos obligacijų, kai ant popieriaus jos atrodo labai patraukliai. Pavyzdžiui, man 25 vasaris, kuponas 8,8, marketo kaina 17, todėl gaunasi apie 11,7. Moody reitingas B2, kas nėra labai blogai, gal galėtum paruošti detalesnį video apie obligacijų išsirinkimą.
Greičiausiai, kad neparuošiu atskiro video apie obligacijas, nes realiai aš nepasakysiu nieko naujo, nei jau esu pasakiusi per video apie obligacijas. Taip pat yra atskiri video apie reitingų agentūras, apie reitingus, į ką atkreipti dėmesį ir panašiai. Plius labai daug mes kalbame apie tai sekmadieniais. Tai klausimas, ar reikia dar kažko papildomai. Bet pats pagrindinis dalykas, į ką reiktų orientuotis, renkantis obligacijas. Tai ar emitentas sugebės tau tą skolą grąžinti. Ir suprantame, kad jei siūloma didelė graža už tavo skolą, tai yra tik dėl to, kad ten yra didžiulė rizika. Ir jeigu dar kompanijų obligacijų atsirinkimas atrodytų, manau, kad nėra jau toks ir sudėtingas, beje, pati aš nesiniai pradėjau aktyviai domėtis įmonių obligacijomis, jau esu nusipirkusi kelias, bet kai renkamės šalių obligacijas, tai čia jau reiktų tikrai daug ką suprasti. Tarkim, aš apie JAV manau, kad tikrai žinau pakankamai daug, daug seku, daug skaitau. Todėl pasirinkti, ar investuoti į JAV obligacijas ar ne, man tikrai nebuvo sudėtinga. Nors jeigu JAV būtų verslas, tai jisai senai bankrutuotų. Tik štai, kad jie turi privilegiją, na, rezervinę valiutą, todėl čia yra didžiulis pliusas jai. Ir nors jos skola virš 35 trilijonų ar 40 trilijonų, nelabai ir įdomu, suprantame, kad jinai niekada tos skolos nebeatiduos. Bet šį kartą aš vis tiek dar šoku į jų obligacijų ETF, nes tam tikrais dalykais vadovaudomės ir tikiu, kad čia dar viskas gali būti labai neblogai. Beje, visai neseniai per Revoliutą aš pirkau ne JAV obligacijų ETF, o jau pačių obligacijų, tai pasirinkau JAV ir Prancūzijos. Ir čia man dar pasirodė, kad pakankamai viskas aišku. Bet kai kalbame apie Kolumbiją, na tai ar tikrai jau ten taip viskas aišku su ta Kolumbija? Ar daug įmonių mes žinome ir daug įmonių mes investuojame iš Kolumbijos? O tai kodėl neinvestuojame tas įmonės iš Kolumbijos? Apskritai, kokia ten yra, koks yra ten požiūris į privatų turtą? Ar nėra nacionalizavimo grėsmės? Dar daugiau, kokia yra valdymo sistema? Ar demokratija, ar autokratija? Kai investuojame į valstybės, mes šitos dalykus turime įsivertinti. Koks yra korupcijos lygis šalyje? Kokia yra tikimybė, kad bus vidaus neramumai arba kažkokie kariniai, išoriniai konfliktai? Kokios yra šalies naudingos iškasenos? Kiek ta šalis priklausoma nuo tų iškasenų? Koks importo eksporto balansas? Kalbant apie Kolumbiją, aš netgi sakyčiau, gal net ir klimato kaita gali turėti tam tikros rizikos šalies gerovei. Todėl faktorių yra daugybė, kuriuos reikėtų įsivertinti, renkantis valstybinės obligacijas. Na, tikiuosi, kad atsakiau. Mano visą laiką buvo tokia nuomonė, kad jeigu kažko kol kas nežinome, nesuprantame, tai ir kol kas nelįskime ten. O jeigu visgi norisi ten lysti, tai vadinasi, reikia domėtis ir žinoti, dėl ko ten einame, dėl ko, ką mes norime ten gauti. Kas bus, jeigu pasisuks ne taip, kaip tikėjus ir panašiai. Tai visi šitos dalykus reikia apgalvoti. Na ką, tai buvo visi jūsų klausimai šiam kartui. Po šio video aš lauksiu naujų jūsų klausimų. Ačiū Jums labai, kad buvote kartu. Ačiū už Jūsų laikus, už klausimus, už komentarus. Ir susitiksime sekmadienį. Iki!